plieninių tvoralenčių horizontalaus montavimo instrukcija. Hanbud metalinės tvoralentės yra 6 modelių ir prieinami 9 padengimai. Montavimo elementai. Stulpas. Horizontalaus montavimo plienjuosčių komplektas. Sutvirtinimo juosta. Savisriegiai. Išmatuokite tvoralentės ilgį. Jis turėtų būti maždaug 1 cm trumpesnis nei atstumas tarp stulpų. Nepamirškite laikytis horizontalaus lygio. Išmatuokite plienjuosčių ilgį horizontaliam montavimui. Nepamirškite, kad pjaustymui negalima naudoti kampinio šlifuoklio. Išsimatavę plienjuostes, prisukite jas prie stulpų. Nustatykite, koks bus optimaliausias tarpų plotis tarp tvoralenčių ir aukštis nuo žemės. Dabar galite pradėti tvoralenčių tvirtinimą. Nepamirškite kontroliuoti lygio ir išlaikyti tolygų atstumą tarp tvoralenčių. Skydams platesniems nei 2,5 metro patariame naudoti surinkimo komplekte esančią sutvirtinimo juostą. Prisukite tvoralentes prie šios juostos. Dvipusio montavimo atveju geriausia tvoralentes montuoti taip, kad jų centras būtų viduryje tarpo, tarp tvoralenčių kitoje pusėje. Nepamirškite laikytis lygio. Daugiau informacijos rasite mūsų svetainėje.